Tęsiame laidą ir šiandien gamtos rubrikoje pasižvalgysime po vandenynus ir jūras, kadangi taip, jūros botanika yra įvairi labai ir labai daug ten visko galima rasti, bet matyt sunkiai labai rastume augalų žiedų. Kas tai lemia, panagrinėsime su gamtininku Almantu Kulbiu. Labą dieną. Labą dieną. Pradėkime nuo jūržolių. Kokie augalai įprastai ir vadinami jūržolėmis, kas įeina į šią sąvoką? Jūrų botanikos kursą netgi dėsto universitetuose, tačiau jūržolėmis, ypač šnekamojoje kalboje, vadina kartais ne visai teisingai. Iš tikrųjų, jūrų, vandenynų biologinė įvairovė didžiulė, taip pat ir augalų, tačiau jūržolėmis dažnai vadina dumblius. O dumbliai net ne visi yra augalai. Ir, na, dumbliai neturi stiebo, neturi išskirtinių audinių, jie yra netgi dauginasi, jie neturi žiedų. Tuo tarpu augalų, na, žiedinių augalų jūros ir vandenynuose yra iš tiesų labai, labai nedaug. Ir kas tai lemia, kokios tos sąlygos taip susiklostė, kad būtent tų augalų žiedinių jūrose tiek mažai? Na, jei dumbliai visada gyveno jūrose, vandenynuose, tai augalai, žiediniai augalai, pirma, kažkada labai labai seniai išlipo į sausumą, o paskui vėl labai daug laiko praėjo, kol jie sugrįžo į jūrą. Tačiau jūroje gyventi sunku. Ir, na, jūrose visų pirma bangos. Kitas dalykas, augalam reikia šviesos, kad galėtų fotosintetinti. O šviesa, na, labai ribota gylį pasiekia jūrų ir vandenynų. Todėl auga praktiškai iki 40 metrų gylio tik tai augalai. Na, o be to bangos drasko, plėšo, ardo augalus. Na, ir visi vandenynai ir jūros, na, vieni mažiausiai. Mažiau, kiti daugiau, bet yra labai sūrus. O kaip atrodo jūrų povandeninės pievas? Pievos be žiedų. Jos nežydė. Ir augalai, kurie turi žiedus, taip, yra žiedus turinčių žiedinių augalų, tačiau, na, tokio žydėjimo, kaip mes įsivaizduojam gražias, mūsų pievas nėra. Žiedai labai kuklus, augalai taip pat atrodo kukliai, kadangi bangos jos nuolat plaka, visi jie pakankamai panašus, kaspinų pavidalo lapais. Na ir tiesiog tos pievos kartais užima didžiulius plotus. Neauga, pavyzdžiui, vienas iš tokių įstabiausių jūrose augančių, na tiesa, pietų jūrose augančių augalų vadinasi Poseidonija, graikų dievo, jūrų dievo vardu pavadintas augalas. Ir labai monotoniškos tos pievos, nors labai plačius ir gali tęstis ir kilometrus. Na ir tiesiog bangos ardo plėšo tuos lapus, neša į krantą, augalas netgi savo pagrinde turi kažką panašaus į tokius plaušelius, jie susivelia ir šio augalo, na, bangos suvelia tokius labai dailius, nu, iki kelių centimetrų dydžio kamoliukus ir žmonės tiesiog tuos kamoliukus atranda paplūdimiuose, daugelis mėlėtų paplūdimių. Na ir iš viso, štai taip atrodo jūrų šitų Poseidonijų lapai išmesti į krantą, didžiuliai kiekiai kartais bangos jų suneša. Na, o taip pat ten greta galima rasti ir šitų gražių kamoliukų, kuriuos netgi kažkada tai pavadino jūrų piliulėmis ir žmonės bandė jomis gydytis, tik nežinia nuo kokių ligų, be abejo, tai nėra vaistas. Ir labai gražus vat ir pavadinimai, ar ne, piliulės pavadina, ir štai žmonės tokiam paskirtim ir naudoja, jeigu pasižiūrėtume būtent į Baltijos jūrų pakrantės ir tas povandeninės pievas, tai konkrečiau, ką čia dar aptikti galėtume? Jeigu iš pietų atkeliausime į mūsų Baltiją, čia taip pat yra augalų, kurie žydi, tačiau, na, Lietuva turi labai mažai pajūrio ir įvairovė nėra didelė. Tikrai galima rasti vieną, tik tai vieną žydinti augalą, tai jūrinį andrą. Na, šis augalas taip pat panašus šiek tiek į Poseidoniją, siauri lapai, tik tai siauresni. Ir paskutiniu metu aptinkamas vis rečiau, tačiau kartais vaikščiant paplūdimiais, ypač kuršių nerijos paplūdimiais, galima pamatyti išrautą šitą augalą ir bangų atneštą. Na ir išvaizda kukli, tačiau šiokias tokias pievas galima tikėtis, kad taip pat greta mūsų šalies taip pat sudaro. O jeigu po kaimyninę šalis pasižvalgytume, kaip ten?
Na, čia jau daugiau, kadangi Baltijos sūrumas labai skiriasi, na, tarkim, nuo Danijos krantų, kur ji susisiekia su Šiaurės jūra, iki, na, keliaujant iki Suomijos, iki Švedijos, pamatysim, kad augalai, kur yra sūriau, ten jų įvairovė mažesnė, tačiau jeigu pažvelgsime prie Suomijos, pamatysime, kad netgi kai kurie, na, įprastuose ežeruose, upėse augantys augalai puikiai jaučiasi ir jūroje. Todėl braidydami po mūsų pajūrį mes mažai matysime žiedinių augalų, na, o Suomijoje pamatysime ir per mautalapę plūdę ir kitas rūšis ir ten įvairovė daug didesnė. Tai ar galima sakyti taip bendrai pažiūrėjus, kad Baltijos jūroje daugiau žymiai tų augalų negu, pavyzdžiui, kitose Europos jūrose? Ko gero, arba lygiai, arba daugiau, nes jeigu iš viso pasaulio jūrose ir vandenynuose auga apie, na, nedaugiau 100 žiedinių augalų, tai pasaulio yra labai nedidelis kiekis, tai Baltijos jūroje, na, galbūt apie 20 augalų per visą mūsų Baltiją galima surinkti, tačiau visą tai lemia upės atskiedžiančios gėlų vandeniu, na, šią mūsų jūrą. Ir kai kurie augalai tiesiog, ką ir minit, yra patys vengiantis jūrų. Taip, vandens augalų yra palyginti nemažai pasaulyje, tačiau sūrios jūros tikrai nėra palanki terpė aukti augalams. Ačiū Jums. Gamtininkas Almantas Kulbis supažindino mus su vandens įvairovė ir kągi čia galima rasti jūrose, o dabar